Nu, dabar būkim atviriai. Ta prasme, kai skamba selo dainos, tai skamba tavo balsas. Nes selas, nu, sorry, video, jeigu tu žiūri mane, vis vien neteisi turbūt į podcastą, tai, nu, tu sorry, bet tu nepataikai. Muzika yra emocija, jinai viską perduoda per emociją. Ir jeigu tu ten kažkur susikūpi save užspaudi, nu, tai kokia ta emocija? Baimė tada patampa. Tavo manimu, didžiausias žmogus per visą Lietuvos istoriją muzikos pasaulyje. Gerai, dabar tik tai buvo pirmas etapas, bet vis vien jūs planavot, kad jūs išeisite į finalą, ta prasme, jūs pakliusite į tą finalą, sakykime, pačios Eurovizijos. Kiek tai maždaug finansiškai kainuoja? Esu, aš tiesą pasakęs, jau čia ne pirmą kartą dalyvauju Eurovizijoje. Esu dalyvavus kažkur prieš daugiau nei dešimtmetį. Koks jausmas, nu vėlgi, tiesiog supras, kad mane teisingai, kad aš, žinai, būtent tą noriu pasakyti. Koks jausmas būti šešėlyje? Šiaip tai aš iš tikrųjų labai keistai jaučiuos, nes mikrofoną niekada ranko nesulaikęs ir toks jausmas, kad visi dabar galvos, kad aš dainuosiu. Tai dainuosiu, tu, aš įsivaizduoju, kad tu po viso. Tai labas, Ipė, ir darbūt padarykim taip, kad iš karto nevadinkim, kad mes esam nepažįstami, kad mes susirinkom čia tam dėl kažkokios priežasties ar be kažkokios priežasties. Iš tikrųjų, tai aš norėjau tave pakalbinti jau dar prieš keletą mėnesių, bet kada aš sužinojau, kad tu dalyvausi Eurovizijoje, tai aš galvojau, okei, žinai, reikėtų palaukti, nes šiek tiek laikų prabėgus norėsiu tavęs kažko paklaus būtent jau iš praktinės tos pusės, kai tu būsi perėjus kažkiek etapų Eurovizijoje, jau kai dėliosi savo dainą, kai ją turėsi, ta prasme, viską apie tai. Bet kadangi mes su Edvinu labai gerai bendraujam ir aš puikiai suprantu, koks yra tavo darbo grafikas, tai apie tai irgi pakalbėsim, man labai įdomu ir, žinai, kiekvienas mano podcastas, jisai, aš bent jau bandau padaryti taip, kad jisai būtų kažkoks praktinis. Ta prasme, kad žmogus pasižiūrėjęs jį, kad jisai galėtų po to kažką savo pritaikyti. Galbūt kažkokį tai patarimą duosi jiems, galbūt ypač moteris pasižiūrės šį podcastą ir pagalvos, wow, o aš šiandien dėjau, kad pas mane sunkus gyvenimas, sunkus darbas, daug dirbu, mažai laiko skiriu aplinkiniams, o šiaip tai dabar labai daug kalbų ir net nepristačiau savo pašnekovės, tai Silvija Pankūnaitė, labas. Labas visiems. Tavo mikrofonas garsesnis, aš manau. Ar tikrai visi girdite? Mano ego kenčia. Silvė, pradėkim turbūt nuo pat pradžios. Visų pirma, tai vakar vyko pirmieji filmavimai, pirmas bandymas į... Aš galvoju, čia kažkokia tai siela užėjo. Papasakau, kas vyko vakar, kaip tai viskas buvo, kaip tu maždaug įsivaizdavai ir kaip įvyko vat, praktiškai viskas. Tai vakar buvo filmuojama trečioji Eurovizijos nacionalinio atrankos turo laida. Ir jinai prasidėjo kažkur tai apie pietus, po pietų, kadangi pirmiausiai visada būna repeticija prieš filmavimą, prieš tiesioginės transliacijas. Visi pasibando tiek ir garsą savo dainų, taip pat ir sceninį visą vaizdą, galbūt kažkokios dekoracijos atkeliauja, turi kažkur apie pusvalandį laiko savo repeticijai ir keičia vėlgi kažkoks tai kitas atlikėjas, kolektyvas, grupė ar kažkas tai tokio. Tada visi greitai bėga pasidaryti grimą, nes kad nebūtumėm kažkokie tai raudoni ar ten akys išbėgusios ar dar kažkas tai... Tai kad atrodo, iš tikrųjų, per televiziją viskas gražiai, pasidaromos grimas. Už grimą mokat jūs ar moka televizija? Viską parengė LRT televizija, per kurią ir transliuojama yra laida. Ir viską pasiruošę, susitvarkė, tada jau einame į patį filmavimą. Filmavimas prasidėjo kažkur tai apie 7 valandą vakaro. Ir tada jau kiek trunkame, tiek trunkame. Eina pasirodymai vienas po kito, filmuojama yra taip pat ir komisijos komentarai. Ir tada visą tą laidą matome šeštadieniais. Kelintą vakarą užbaigėt jūs? Vakar, man atrodo, kažkur tai apie 10, tai tarp 10-11
sakykime, tokia. Papasakok, prašau, apie, iš vis apie atranką Eurovizijai. Ta prasme, kažkurį laiką prieš tai aš esu girdėjęs, kad daina turėtų būti vien tik tai anglų kalba, po to kažkas dainavo ukrainiečių, man atrodo, savo kalba, vos net ten neegzistuojančia kalba. Ir aš galvoju, kaip čia gali būti? Ta prasme, kokie yra kriterijai dainai būtent? Kažkas prieš tai sakė, kad daina neturi būti prieš tai kažkur transliuojama, ta prasme, kad jos niekas negrotų ir taip toliau. Kas, kiek, kaip yra iš tikrųjų, kiek yra čia šitame yra tiesos? Pirmiausiai tai yra reikalavimas užsiregistruoti iki gruodžio pirmosios dienos, pateikiant tam tikrus dokumentus, dainai ir taip pat autorių atlikėjų dokumentai. Ir yra pagrindinis reikalavimas, kad ši daina nebūtų pasirodžiusi iki gruodžio pirmos niekur kitur. Ir, sakykime, ten, man atrodo, yra laikotarpis apie pusę metų, kad jinai nebūtų buvusi išleista, kažkur publikuojama. YouTube, radijo, šiaip taip, kažkur. Taip, taip. Mhm. Nes, sakykime, man atrodo, galbūt ir Erika Jennings buvo pateikusi tą dainą, kuri jau buvo radijoje, bet tas pusmetis yra laikotarpis būtent. O šiaip yra kūrinys iki 3 minučių. O daug, wow, iki 3 minučių. Kažkur tai iki 3 minučių, 3 minutės, bet kad nebūtų, sakykime, 4, 5 minutės, 6 minutės, jau yra įvairiausių matytelių tų kūrinių, tai yra toks vat, nustatytas, kad kažkur iki 3 minučių kūrinys. Ir dėl kalbos kažkokio tokio reikalavimo tikrai nėra, kad būtinai ar savo nacionalinę kalbą, ar anglų kalbą. Aš manau tiesiog, kadangi eidamas į tokį konkursą, orientuojasi, kad tai yra tarptautiniai scenai skirta. Ir lengviausiai, kaip galima suprasti kūrinį ir jo tekstą, tai yra anglų kalba, kuri yra, man atrodo, labiausiai paplitusi. O šiaip, galima tikrai ir savo nacionalinę kalbą, arba, nežinau, išgalvotą kalbą, gal dar kažkokį. Kiek iš viso dabar turbus? Čia buvo trečiasis, kiek iš viso jų yra? Yra kol kas dalyvių virš 50 skaičius. Tai dabar yra trečioji laida. Manau, kad dar ketvirtoji laida bus ir tada turėtų būti sutilpę visi dalyviai. Šeštadienį per televiziją parodys, kas vyksta toliau. Balsavimas žmonių būtent. Taip, 50 ir 50, sakykime, taip skaičiuojama. Tai yra laidos metu sėdi komisija, kuri komentuoja ir skiria balus nuo 0 iki 12, kaip ir yra didžiojo Eurovizijoje. Mhm. Ir lygiai taip pat šeštadienis vyksta tiesioginis balsavimas žiūrovų ir jų balsai yra susumuojami irgi nuo 0 iki 12 į tą amplitudę ir tada yra paskirstumi balai. Ir susumuojami jie tiek komisijos balai, tiek žiūrovų balsavimas ir tada jau yra galutinė rezultatų lentelė. Ir iškrenta kiek procentalį žmonių per vieną turą? Praeina 6. Tai iš viso, atsakym, mano laidoje yra 12 dalyvių. Tai pem ant pem. Po to sekantis turai, tai sakykime, po to 6 patenka, tarpusavyje varžosi, po to vėl taip, per 50 procentų. Ir vėl iš naujo taip susidėlioja, po truputį gretos artėja, iki kol kovo 11 yra finalinė laida. Nu, faktas, kad jūs, gerai, dabar tik tai buvo pirmas etapas, bet vis vien jūs planavot, kad jūs išeisite į finalą, ta prasme, jūs pakliusite į tą finalą, sakykime, pačios Eurovizijos. Kiek tai maždaug finansiškai kainuoja? Nu, maždaug. Aš suprantu, kad ten už kiekvieną šou kažkokį elementą reikės mokėti, nu, bet maždaug jūs biudžetą įsivaizdavot nuo pat pradžios, ten, sakykime, dainos sukūrimas, turbūt klipas kažkoks, jo nufilmavimas, sumontavimas, visi ten grimai, visi tie efektai, kiek prodiuserių, kiek už muziką, kiek už žodžius turbūt nemokėjo, nes kadangi tavo yra žodžiai, ne, dainos. Vienos iš dainų taip, tai yra mano autorinės teisės teksto, mhm. O mano kolega muziką kūrė, o kitos dainos yra švedų parašyta ir muzika, ir tekstas. Tai kiek maždaug tas biudžetas, maždaug kiek jūs norėtumėt tilpt, arba bent jau svajotumėt tilpt? Nu, kad maždaug įsivaizduotų at kiekvienas žiūrovas, nes aš asmeniškai tikrai neįsivaizduoju, tai turbūt 99 procentai žmonių irgi neįsivaizduoju, kiek tai kainuoja. Žinokit, man atrodo, ir aš pati šiuo metu neįsivaizduoju, iki kokios galutinės sumos tikriausiai iškopė visas tas pasirodymas su visom detalėm sujungiamom, bet, sakykime, pačioj pagrindiniai Eurovizijos jau pasirodymo metu, sakykime, toje pagrindinėje Portugalijos, kur dabar mūsų tas taškas mhm. būtų, tai tie tokie maži efekčiukai visokie, jie kainuoja tūkstančiais. Tūkstančiais? Taip. Eurų? Taip. Mūsų europinių eurų. Galutinė suma, aišku, tikrai nėra viskas tik tai, sakykime, vien iš savos kišenės. Po nacionalinės atrankos yra vykdomas taip pat ir koncertas paramos, būtent tam atlikėjui, kuris išvažiuoja atstovauti Lietuvą ir būna renkami kažkokie, tai, sakykime, finansinė parama, taip pat ir valstybė arba pati nacionalinė mūsų televizija LRT taip pat prisideda prie to. Kodėl? Kodėl tu ten eini? Nes labai įdomu. Aš tiesą pasakęs, jau čia ne pirmą kartą dalyvauju Eurovizijoje. Esu dalyvavus kažkur prieš daugiau nei dešimtmetį. Wow, tu prieš dešimtmetį? Taip. Tai buvo nepilnametį turbūt dar? Taip, iš kur 16-17 metų buvo tuo metu.
mes tiesiog su drauge sukūrėm dainą ir sugalvojom, kad labai norim sudalyvauti Eurovizijai. Ir susiradom žmonės, muzikos prodiuserį, kuris sudėjo, sutvarkė visą muziką, tekstą turėjom, taip pat pasišokėm ir pedagogų į pagalbą, kas pradėjo sustatyti viską, sugalvojom ir šokėjas, ir drabužius pačios susimodeliavom, viską sudėliojom, turėjom ir komandą taip pat ir su make-upu, su viskuo. Ir važiavom iš tikrųjų pasiruošę ir tikrai tuo metu nesitikėjom, kad nueisim tiek toli. Kaip toli nuėjot? O toli nuėjom tai iki pat finalo. Tai buvo tikrai ir pačioms nu, tiesiog nerealus dalykas. Nereali patirtis, tada atsimenu, paskutinis tas finalinis turas vyko sporto halėje Kaune. Mhm. Tai vėlgi didžiulė auditorija, daug žmonių, visas tas, kaip viskas vyksta viduje, visi bėgioja, laksto, garsus jungia, šviesos, kas ekranus vedėjai, nu, tiesiog labai labai viskas buvo įdomu ir tikrai negalėjom patikėti, kad galima aplenkti niekam nežinomos tokios dvi merginos, tokios grupės kaip Bavarija, Naktinės personos tuo metu. Tai buvo vau, mums pačioms tai buvo. Klausyk, kalbant apie tai, kad tu dabar kalbėjai, aš supratau, kad tai buvo prieš 10 metų, ta prasme Kaunos halės arena, ta, kaip jinai vadinasi, kaip tu pasakai, Kauno sporto halė, jo. Dabar jos neegzistuoja, man atrodo, ne? Dar jinai yra, bet vis tiek, kadangi jau yra Žalgirio arena. Jo, tai vat, ta prasme, daug žmonių tenai, ten kažkoks experiences, kažkokia patirtis. Aš noriu tavęs paklausti, koks jausmas, kada tu išeini prieš keletą 10 000 žmonių? Su sielo koncertu. Ir realiai tu stovi šalia jo ir tu supranti, kad... Nu, davai būkim atviri. Ta prasme, kai skamba sielo dainos, tai skamba tavo balsas. Nes sielas, nu, sorry, Gydio, jeigu tu žiūri mane, vis vien neteisi turbūt į podcastą, tai... Nu, tu sorry, bet tu nepataikai, ne visada suprantama yra, apie ką tu dainuoji, jeigu taip galima pasakyti ir taip toliau. Tai realiai visas tas dainavimas yra tavo. Kiek procentaliai žmonių tai žino, aš nežinau. Bet koks yra jausmas dainuot prieš tiek žmonių, prieš tokią minę? Jaudulys, euforija, adrenalinas, kaifas, malonumas, ar didelė, ar ant pečių didelė atsakomybė guli? Ta prasme, ką tu jauti? Tai iš tikrųjų visi šitie išvardinti jausmai, jie visi tinka, nes viskas yra viename. Aišku, yra to adrenalino, nes matai šitiek daug veidų, telefonų, blykščių, visko. Ir matai, kaip ir vienas aukštas, ir antras aukštas, ir trečias aukštas, ir galvoju, wow, šitiek žmonių žiūri. Nu čia, wow, tikrai, nerealus jausmas. Ir aišku, tikrai labai daug kartu dainuojam, arba atskirai dainuojam, sakym, tam tikros tos melodinės linijos atlikime. Ir aš labai džiaugiuosi, nes iš tikrųjų du koncertai tie, kurie buvo transliuojami paskutinius, sakykim, metus, tiek per naujosius metus, tiek dar kažkam tai progom, yra įrašyti, kuriuose dainuoju tik tai aš. Nes šiuo metu turim mes ir daugiau vokališčių, sakykim, atlikime, ar kompaktinės plokštelės skamba tikrai ne vien tik tai mano balsas. Ir tikrai smagu, nes tu visą tą koncertą esi pasiruošęs. Bet kam, tiesiog, o jeigu netyčia kažkas atsitiktų, o jeigu iškimtų, o gal kažką pamirštų, tai visada tu esi pasiruošęs. Buvo kažkokių tai įdomesnių tokių atvejų, papasako, ką nors iš tokio, žinai, inside'o. Tai prasme, koncerto metu, pasiruošimo metu, dar kažkas, kažkur nespėjo, dar kažkas. Yra buvę, sakykime, netgi būtent tą filmavimą, tada atsimenu, man atrodo, TV3 berods komanda filmavo koncertą Kauno Žalgirio arenoj ir buvo, visada yra tam tikrų efektų, kažkokių tai detalių, ką naudojam, ten, sakykime, nuo pirotechnikos iki kažkokių pakylančių detalių scenoje arba važinėjančių detalių. Tai yra net ne vienas iš tikrųjų toks dalykas nutikęs, sakykime, ne visada ir ne viską mes patys žinom, kas šou metu vyksta. Tai... Jūs tai yra atlikėjai? Atlikėjai. Taip, muzikantai, grupė esant ant scenos ir tie, kas mes dainuojam, sakykime, dainininkai, atlikėjai, taip. Tai buvo taip, kad tikrai ne viską žinojom ir Egidijus užsiminė prieš išeinant į sceną, sako, vienos dainos metu ten, kur tu dainuosi, neik į priekį, nes šaus kaip tik pirotechnika. Ir, aišku, įsidainuoja koncertą, ilgai kažkiek tai pamiršti, ir aš einu ir galvoju, kažkas tempia iš nugaros, galvoju, nu kas čia yra, kas čia, kur čia, ne šitoje vietoje galvoju, kas čia buvo. Ir taip tik tai žingsnė atgal, ugnis į priekį ir galvoju, nu va, čia likus bent tokiu, kaip minimum. Jau šį čia taip. O šiaip yra, netgi pačiame Gidijui, tokių, sakyčiau, netgi cirko numerių nutikė koncerto metu, kada yra tas vadinamas liežuvis, į kurį išeini
arčiau žmonių. Tai ten pati galutinė detalė, jinai pasikeldavo į viršų. Ir repeticijų metu išsibandėm, viskas buvo gerai. Ir koncerto metu, per trečiąjį kūrinį, koncertų, tai reiškia pradžia visai, jis užkilo į viršų ir kažkas užstrigo. Ir niekaip negali nusileisti. Čia maždaug koks aukštas? Na, kokie bent jau 6-8 metrai, tai tikrai yra. Kad, sakykime, jau pačiam nulipti sudėti. Na, čia maždaug kad kaip lubos. Tai tada tikrai gali gal ir kojos lūžti. Bet vienu momentu ir niekaip. Jis ten kavo į vieną pusę, į kitą pusę, niekas nenusileidžia. Tai galų gale mikrofoną į kišenę užsikabino, kaip beždžioniukas toks ir nusileido savo ten į visą išėjimą. Ir gražiai nulipo. Tai visko būna. Prieš tai pasakyti, kad ten kažką, nu, sakykime, jisai sako, kad tos dainos metu ten neišėk į priekį dar kažkas, bet pastarosiuose koncertuose arba bent jau highlightuose, kuriuos aš žiūrėjau, jeigu taip galime išsireikšti, tu daug ką sau leidi. Kiek tu gali sau leisti, kiek tu gali atkreipti dėmesį į save, kiek tu gali, sakykime, išeiti į priekį, jį palikti galbūt kažkur savo už nugaros, kiek tu gali bendrauti su minė. Tai jis yra aptarinėjimo prieš koncertą ar daugiau toks, sakykime, kaip bus flow, kada vat eina vat toks koncertas ir tu jau jauti? Yra visko po truputį, sakykime, repetuodami prieš koncertus, o mes tikrai nemažai turim repeticijų, ruošiamės, kad tikrai kokybiškai gerai viską atlikti. Aptariam tam tikrus momentus, sakykime, jeigu jaučiame, kad publika iš tikrųjų kartu nori dainuoti ir dar galbūt pratesti, reiškia, susižiūrim ženklais, galbūt kažkai ženklų kalba su pačia grupė ir pratesiam kūrinį, galbūt duodam žmonėm padainuoti, nes iš tikrųjų paskutiniuose koncertuose, vat gruodžio mėnesį, kada važinėjom aplink Lietuvą, tai teko iš tikrųjų labai daininga publika, aš buvau nustebusi. Visi tik pradėjo dainuoti ir visi tęsti, atrodo. Pasidedi mikrofoną ir pats mėgaujasi tuo koncertu. O šiaip tikrai labai daug ką galima sau leisti. Svarbiausia, iš tikrųjų, viską daryti su emocija ir manau, tikrai nėra kažkokių tai dalykų, kad va, tu šito nedaryk, neik į priekį, o kaip tik, sakym, yra tavo daina, tavo dalis, eik į priekį, būk su žmonėmis, bendrauk, atsipalaiduok ir daryk viską, ką nori. Atsisuk, prašau, mane, nes kažkaip aš nepagaunu šiek tiek. Koks jausmas, nu vėlgi, tiesiog supras, kad mane teisingai, kad aš, žinai, būtent tą noriu pasakyti. Koks jausmas būti šešėlėje? Ta prasme, tu supranti, kad tavo indėlis yra didelis, kad tavo vokalas yra toks, anoks. Ir tu esi šešėlėje. Ta prasme, tavo vardas niekur nėra minimas. Tu yra tiesiog, sakykim, sel grupė ir viskas. Koks tas jausmas? Apmaudu? Norėtųsi daugiau? Norėtųsi solo? Po truputį, man atrodo, viskas irgi užaugo, sakykime, pirmieji metai ir pačiam yra nedrasu, nes tokioje auditorijos niekada dainavęs, o po to vis po truputį ta tokia atsakomybė auga, yra daugiau dainų, atsiranda galbūt kažkokio tokio, sakau, lyg ir praeini pačią tokią mokyklą, kaip bendrauti su publika. Kokiu metu vat, tas pajautimas yra labai labai svarbu, Gidijus, manau, kad jis tikrai tą turi. Tą charizmą, bendravimą, pagavimą momento, jis labai intuityviai žino, kas kokiu metu galbūt geriau netgi suskambėtų ir mes, pavyzdžiui, koncerto metu sukeičiam kūrinius arba ten dar kažkas. Tai vat to, manau, kad visai aš pasimokiau ir su kiekvienais metais vis tas žingsnis didėjo scenai. Ir dabar, man atrodo, nežinau, ar tikrai visiškai tas šešėlis, aišku, kad pagrindinis asmo grupėje tikrai yra jisai ir dėl jo ateina taip žmonės į koncertą, čia niekam meluoti nereikia, nes neįsivaizduoja dėl kažko, dėl klavišisto, dėl gitaristo, dėl manęs ar dėl dar kažko ateitų šitiek žmonių. Bet neteina dėl šou? Aišku, ateina dėl šou, bet vis tiek jis yra pagrindinis asmo ir jis iš tikrųjų turi fantaziją būtent tokiam šou sugalvoti, čia yra viskas jo mintis. Kad kažkoks drakonas, robotas ar dar kažkas, atsakykime, jis pats ir važinė, aišku, ir užsienyje koncertus, Coldplay, Beyoncé, Rihanna ir taip toliau. Aišku, kažkiek tų idėjų galbūt ir pasigauni, bet nu, vat, jis turi fantaziją. Tikrai turi ir netgi vat, įmanoma viską įgyvendinti. Kas, man atrodo, šiais metais buvo naujovė Lietuvoje, būtent toks šou. Apie ką CL grupė? Apie muziką, apie draivą, apie žodžius, apie jų, apie žodžių prasmę, apie kainai? Aš tai manau, kad kaip ir Egidijus jis yra iš tikrųjų toks ganėtinai emocijos žmogus. Tai ir dainos, ir visi pasirodymai tikrai yra apie emociją, apie, aišku, ir vaizdą,
kas susiriša ir apie bendrą tą pasirodymą. Nes kiekvienas galbūt elementas atskirai, jisai galbūt nesusižiūrėtų, neturėtų prasmės, o kada yra ir tekstas, ir tam tikras prieimas prie dainos, sakykime, mes irgi keičiam tą atlikimą. Galbūt kažkada ėjo fonograma koncerto metu, o dabar mes viską atliekam gyvai, arba daugiau elektronikos, gyvi instrumentai, va, tas pakeitimas, o galbūt akustinis to kūrinio atlikimas. Mes visada irgi ieškom ir norisi pačiam pasikeisti, nes praeina kažkiek laiko ir atsibosta irgi taip pat atlikti tą kūrinį. Nu, žiūrėk, aš kada darau podcastus, tai arba ten seminarus, arba susitikimus kažkokius, aš turiu tikslą. Ta prasme, aš turiu žinią, kurią aš noriu danešti. Nu, čia tam mano toks realizavimo būdas. Tavo realizavimo būdas yra dainos. Ta prasme, per kūrybą, būtent per tokią, tu nori kažką danešti. Ką būtent tu nori arba daneši SEL koncerto metu? Ar tu nežiūri tuos žodžius, kas būtent tenais parašyta ir kokia būtent tenais yra mintis? Tu tiesiog tarsi dainuoji ir viskas, kadangi tai nėra tavo autorinės dainos. Ar, sakykime, viskas tas sutampa ir dainuojant, tu nori danešti mintį kažkokį, kad nebijot, daryt, ten kurt, laisvę ir taip toliau. Taip, čia teisybė, kadangi tekstai tikrai nėra kurti mano. Ir aš nežinau, aš manau, kad kiekviename projekte, kur aš dalyvauju, aš visada ieškau savęs. Nes kitaip, tik techniškai atlikti kūrinį arba kažką tokį gyvendint, nemanau, ar kam nors pavyksta. Arba jeigu taip atlieki, tai greičiausiai žmogus nepasieksi. O pasiekti žmogų ir išsiųsti tą žinutę kūrinio, ką aš noriu pasakyti, aš manau, kad tikrai ieškau kiekviename atlikime, bet kur. Ar savo kūryboje, ar atlikdama kažkieno kito kūrinį. Ir man labai svarbu pasiekti klausytoją, pamatyti jo akis ir kad jis iš tikrųjų atrastų save irgi tame tekste ir emocijoje, ką perduodu kartu dainuodama. Tavo paties, kokia yra muzika? Tarsi, jeigu tau duotų tokią areną, ką tu pagrotum, kokią tu žinią nuneštum klausytojai? Jeigu stilistiškai, tai sudėtinga pasakyti, nes atsakykime, kad kada nors klausimą, nes o koks tau atlikėjas labiausiai patinka, koks kūrinys, tai yra pasakyti labai sudėtinga. Dėl to, kad dabar, ypatingai šio laikinio pasaulyje, muzikos stiliai yra tiesiog susimiksavę, susiplakę ir labai sunku kartais atskirti. Ar čia hip-hopas, o gal čia R&B, o gal ten elektronika. Ne, čia yra šūdas. Tai čia visiškas toks. Bet kažkaip nežinau, gal irgi tam tikrais etapais susidėlioja. Aš galbūt anksčiau ir pati besimokydama galvojau, kad va, reikia siekti profesionalumo, reikia daug mokytis techniškai viską daryti ir tada jau bus viskas gerai. Pasiekti kažkokį, sakykime, lygmenį, praeini toliau, pabaigi mokslus, viską. Ir dabar ir pati dirbdama kaip pedagogė, kuo toliau, tuo labiau matau, kad aišku, reikia tos techninės pusės ir bagažo, ką tu pasiruoši, bet be emocijos tu niekur nenukeliausi. Tai man atrodo, va čia yra svarbiausia dalis. Atsiverti, atidaryti ir išleisti tai, ką noriu pasakyti su kiekviena daina, nes kiekvienas tekstas yra kitoks, kiekviena emocija yra kitokia ir tai labai sudėtinga padaryti. Tai vienas sunkiausių dalykų, kad perteikti akimis, lūpomis, žodžiu ir tiesiog visų kūnų. Na klausyk, žiūrėk, įsivaizduok, aš esu prodiuseris, aš atnešu, pasikviečiu tave į susitikimą, padedu 10 tūkstančių eurų ant stalo ir sakau, davai pamiršk apie savo kūrybą, ta prasme apie savo dainas, ten gali kažkur dainuoti ir taip toliau, bet davai dabar dainuojam populiaresnės dainas, dabar kas yra ant bangos. Nu tai dainuojam apie šiknas, pinigus ir visas kitas nesąmonės. Ką tu sakai? Realiai 10 tūkstančių šiandien guli eurų. Neimčiau. Dėl to, kad man labai svarbu, kas yra, sakym, transliuojama žmogui ir vien tik tai ateiti pagal fonogramą arba pagal dar kažką, tai ten tokio ir primesto atlikti, nežinau, kiek tai ilgai galima būtų daryti. Ir man atrodo, mane tai užgraužtų visiškai ir aš tiesiog nebenorėčiau to daryti. Bet kas dabar ot, iš atlikėjo, okay, ne lietuvių, bet šiaip iš pasaulinio masto, kas atlieka dainą, sakykime, būtent iš idėjos? Sunku tokių rasti. Tikrai sunku rasti, man atrodo, kad tokių visiškai gal iš idėjos. Tam tikrame momente kiekvieno kelyje, manau, kad yra idėjiškas toksai. O po to vis tiek tu kažkiek nori ir užsidirbti, plus investuoti ir kelti taip pat savo pasirodymų lygį, tai viskas susiję aplinkui. Bet tu sutinki, kad dabar muzika tapo visišku verslu ir visišku šlamštu. Tarsi net 99% visos muzikos pasaulyje yra pagaminama tiesiog tam, kad pagaminti ir jeigu mes po to kažkur išgirdom, kaip dainuoja live atlikėjas, tai tiesiog mes stebimės taip, o kaip tai gali padaryti. Tikrai taip yra, nes konvejeris tiesiog. Visi gamina pinigus. Greitai, greitai į televiziją išgarsėja, 5 minutės, šlovės. Bet žmonės valgo. Taip, nes ką tu paduodi, tai tą žmonės ir valgo. Čia tas, sakykime, netgi ir Lietuvoje sako, kad muzikinė ta mūsų scena yra tokia labiau pop. Bet kas yra paduodama, koks produktas? Tiek televizijoje, tiek radijoje.
daugiausiai pop ir yra. Ką tu duodi, tada žmogus tuo tiki ir tuo seka, man atrodo taip. Davai taip, top 3 visų laikų atlikėjai muzikos. Nesvarbu, miręs ar gyvas iki šiol? Man atrodo visiškai nemirštantis. Yra Queenai, Michael Jacksonas ir Whitney Houston. Sakykim taip. Nesurandai nieko bendro tarp jų. Visi mirė. O jeigu turėtum galimybę nueiti į vieną koncertą žmogaus, kuris jau dabar nėra mūsų pasaulyje, ką pasirinktų? Tikrai labai norėčiau nueiti į Michael Jacksoną. Dėl ko? Ta prasme, jisai dainavo iš idėjos? Nu ne, irgi buvo pop. Tais laikais, 80-ais metais, tai buvo pop. Aišku, yra kai kurios dainos, nu labai stiprios ten, sakykime, Heal the World ir taip toliau. Bet vis vien pop. Dėl to, kad jisai surengdavo tuos didelius šou. Bet manau, kad tai yra svarbu, kad jisai tikėjo savo muziką. Ir jo muzika, nežinau, bet kokiu laikotarpiu, kada nori paklausyti, jinai iš tikrųjų tikrai yra nemirštanti. Ir jis turi žinutę, ir jis labai daug ir labdaringos veiklos vykdė. Ir manau, kad nebuvo taip, kad visą laiką ten tiesiog snygo pinigais. Visokių laikotarpių, ypatingai jau muzikantų kelyje, tai man atrodo, tokių dalykų tai tikrai labai pasitaiko. Žinai, Silvija, aš pats esu už kokybišką muziką. Aš nesu melomanas, man labai mažai klausau muzikos. Nes dažniausiai, jeigu kažkur važiuoju automobiliu, tai dažniausiai kažkam noriu paskambinti ten močiutį, su kuria nesikalbėjau ten 2 savaites, tai bandau laiką prastumti. Arba koks podcastas pas mane ausyse ir viskas. Bet aš už kokybišką muziką. Bet įsivaizduojam tokią paveiksliuką, kad, sakykim, tu dabar po kelių metų ar kažkada išeini solo, dainuoji dėl savęs. Bet tau nebūtų apmaudu, jeigu, sakykim, 30 metų į priekį ir tu pasistumėtum vos, bet nepasiduotum, ta prasme, vis vien savo principais vadovautumėsi. Tau nebūtų apmaudu, tu nesigailėtum, kad, nu blemba, reikėjo priimti tuos 10 tūkstančių pavyzdžiui. Reikėjo pradėti popą bent jau kažkiek, nu nesąmonių tokių. Galbūt būčiau pasiekusi daugiau. Ne, nemanau, aš tiesiog net ir dabar negaliu sakyti, kad pasiūlymų kažkur tai dainuoti anksčiau nebuvo, sakykime, irgi galbūt tokiose grupėse, kur ten nebūtinai dainavimai yra užsiimama, bet kažkaip niekada nesinori išduoti savęs, nes tai, tu, nežinau, kiek laiko tai galima daryti ir sakau, savęs nesugrauš po to. Manau, kad labai greitai tai nutiktų. O kada tu darai tą veiklą, kuri tau patinka ir kur tau visą save galėtum sudėti, tai pinigai visada atkeliauja. Apie ką tu dabar svajoji? Apie ką tu mastai po 5 metų, po 10 metų? Norėčiau iš tikrųjų daugiau surengti solinių koncertų, nes dabar pagrinde arba pedagoginiai veikloje, arba su kažkokiam tai grupėm, galbūt projektais, ir save vis kažkaip pamirždau. Nors truputėlį vis pamirždau, atrodo, nu dar bus, dar vėliau, dar dabar. O kada tas laikas ateina? Vat gaunasi, kad iš tikrųjų patys svarbiausia dalykai šiek tiek ir pamiršti. Save. Taip. Tiesiog pasidaro patogu, galbūt kažkoje komforto zoną, žinau, ką darysiu rytoj, susidėlioju viską grafiką ir taip toliau, bet ne. Iš tikrųjų, tai visgi tas vidinis balsas ir pasibeldžia. O kada? O kada tu gyvensi? Jeigu ne, kada apie mane pasirūpins? Jeigu dabar nepradėsi, tai tu tiesiog pamirši ir viskas ir paskui bus vėlu. O dabar, jeigu dabar, tai darau dabar. Čia kaip naujų metų rezoliucija. Ten, sakym, metų svorį, arba ten dar ką nors, nežinau, užsiemu verslu, arba dar kažkur šiandien. Tai vat, dainuoju. Einu už save, kuriu, rodau savo muziką ir dainuoju. Tai vat mano šių metų rezoliucija ir tikrai manau, kad 5 minučių į priekį noriu surinkti galbūt ne 22 tūkstančius, sakym, tų žiūrovų, bet padaryti savo solinių koncertų ir kada ateinu, pabendrauju, papasakau apie savo tą muziką ir iš tikrųjų parodau save savo vidų. Bet dainuotum lietuvių ir anglų kalbą? Manau, kad ir taip, nes kūrybą užsiemu nuo kažkur tai gal 13 metų, tai tiek ir anglų kalbą kuriu, tiek ir lietuvių kalbą kuriu, tai manau, kad ir taip ir taip. O tu mastai kaip? Ta prasme, tavo mintis anglų kalba eina ar lietuvių? Nežinai, mūsų galvo vis tai yra vidinis balsas ir jisai dažniausiai kalba vieną tik tai kalbą. Nu, pavyzdžiui, aš kaip esu rusakalbis šeimoje, tai man aš labai dažnai iki šiol verčiu žodžius iš pradžių iš rusų kalbos į lietuvių, būna pasitaiko angliškų žodžių, kadangi ten informacijos kažkiek gaunu anglų kalbą, ten skaitau, žiūriu, klausau ir taip toliau. Tai pas mane tokia mišrainė galvoja. O pas tave kaip? Nes aš girdėjau tavo dainas, aš girdėjau, žinai, žodžius, tai ten nėra banalybė. Ir man labai keista, kaip žmogus, būtent lietuvis, galėtų sukurti tokias dainas ir, sakykime, jos tekstas galbūt netgi labai panašus į anglakalbius, galbūt netgi neatskirtų iš tikrųjų, nes ir epitetai tokie yra naudojami, žodžiai, žodžių junginiai ir taip toliau.
Aš manau, kad kai susikapi kūrinį ir tiesiog ir galvoji, sakim, dabar lietuvių kalba arba kažkokia mintis tiesiog atgimsta, tai ir tiesi tą mintį. Jeigu anglų kalba kažkokie, tai tam tikri dariniai susidėlioja, tada anglų kalba, tai vat, stengiasi tą perjungti kažkokį mąstymą. Tiek ta kalba, tiek ta kalba. Negaliu pasakyti, kad atsakym užgimsta anglų kalba mintis ir paskui verčiu į lietuvių. Bet tu nesigėdi angliškai dainuoti? Žinai, iš pradžių toks jausmas pirmas, yra gėda netgi dainuoti savo gimtąją kalbą, po to jeigu angliškai, tai tipo, kaip jie pasižiūrės, koks mano yra akcentas ir taip toliau. Buvo pas toks gėdos jausmas kažkoks? Ne, gal nepasakyčiau. Dėl to, kad vis tiek ruošiesi, praktikuojasi ir tą tarimą šlifuoji, kad tikrai nebūtų gėda kažkaip. Ir anglų kalba, sakim, domiuosi ir mokusi nuo pat pirmos klasės, o gal ir anksčiau šiek tiek. O lietuvių kalba, tai aišku, visada kuria tekstus ir galvoja, kad tik nebūtų tokių nesąmonių banalybės ir taip toliau. Nu, vat iš tikrųjų, kad tai būtų prasmingas tekstas, o ne šiaip savo kažkokios mintys sudėliotos ir svarbu, kad rimuojasi galūnė. Ne, nu kažkaip norisi tą mintį išvystyti, parodyti. Tiek anglų, tiek lietuvių kalba. Kažkaip stengiasi ir išdirbti, ir tai atlikti taip, kad žmogui būtų suprantama, nes tekstas tikrai labai daug duoda. Žinai, prieš 2 savaitės netekau mamos ir aš parašiau tokį ją atvirą laišką. Ir berašydamas aš vieną dalyką, žinai, supratau. Jinai buvo mokytoja mano mokykloj. Ir aš ten visą turėdavau problemų dėl jos, sakykime. Nu, ta prasme, aš pabėgau iš pamokos, jinai žinodavo po 5 minučių iš karto ir man skambindavo ir sakydavo, žinai, tai būdavo variantai, kad, sakykime, aš ten 8-9 sėdžiu, tai po kavinė, geriu kavą, ten bandelį kažkokį tai valgau, skamba telefonas, aš pakeliu ragelį. Alio, kur tu? Pamokoj. Nemėluok, man tau nepamokoj, man jau tipo paskambina, žinai. Tai ir kai aš buvau koks 8-7, galbūt šiek tiek anksčiau, prieš tai aš eidavau pas tėvą į darbą, jisai dirbdavo su vaizdo kasetėm ir aš galvojau, wow, čia yra darbas. Žinai, aš į tėvą žiūrėjau kaip pavyzdį, galvojau, aš norėčiau tą patį daryti, taip pat daryti, man buvo įdomu. Po to praėjo kažkiek metų, aš šiek tiek užaugau ir aš mačiau daugiau mamos, sakykime, veiklos, kadangi daugiau pamokų, daugiau laiko praleisdavau mokykloj. Ir po to kažkaip aš pamačiau tą mokytojo darbą šiek tiek iš vidaus. Ta prasme, kaip jinai dirba, kiek jinai dirbo ir jeigu man atrodo prieš tai, kad ten, sakykime, nuo 8-2 ir viskas yra nedalasva ir ten visą vasarą galima ilsėtis, wow, darbas. Po to aš supratau, kad jinai paima 2 valandą tuos namų darbus su pilnom tašėm, sunkiom grįžta namo, ten tikrina viską, pildo žurnalus ir taip toliau. Žiūrėdavo šitai, po to žiūrėdavo į kitų mokytojų darbus ir kodėl, aš negaliu suprasti, kodėl, bet tik supratau, kad rašiau tą atvirą laišką mamai, aš pamačiau, kad tos mokytojo darbas yra šiek tiek kitas ir aš pamačiau tai, ką aš norėčiau ištaisyti. Nu ir tipo, jeigu aš noriu ištaisyti, ir pas man, žinai, buvo, o kas būtų, jeigu aš būčiau mokytojas? Nu tai aš į klasę eidavau taip, eičiau taip, arba bendraučiau taip, pasisveikinčiau taip, žinai. Mažiau gal keletą metų apie tai, bet niekada nesusimastydavau. Man mama, žinai, niekada nesakydavo, kad būt mokytojo, kadangi iš tikrųjų darbas sunkus, tai valstybinis darbas, ta prasme, atlyginimas yra toks fiksuotas, pagal valandas ir taip toliau. Jinai man reikėdavo žymiai geresnė, jeigu galima atsakyti. Ir kai aš rašiau tą atvirą laišką jai, žinai, ir aš sakau, ir man tik tada aš supratėjau, aš tada tai sujungiau, žinai, visus taškus. Ir tada tik supratau, kad kažkada susimašiau, jinai buvo mokyta, aš dabar pats esu mokytas, kažkoks. Iš kokios pusės aš mokau, žinai, kažko iš savo praktikos, iš tai, ką aš išgyvenau. Mes, pavyzdžiui, vakar buvau Kaune, šiandien buvau Salininkuose su prezentacija mokiniams ir mano prezentacija vadinasi, ką aš daryčiau kitaip, jeigu vėl būčiau 16. Ir aš tik dabar supratau, kad aš esu mokytojas ir kad nu, turbūt kažkur, žinai, mano giliai širdy buvo tas, tu būsi mokytojas, kaip mama galbūt seksė jos keliu. Ir bandžiau aš tą daryti, žinai, ne tą daryti 10 metų. Dirbo vadybininku, verslininku, buvau tą, dariau aną, žinai, ten 3., 4., 5., 6., bet galų gale aš tiesiog tapau mokytoju. Aš nežinau, kiek ilgai tai truks, kiek ilgai aš mokysiu kažko ir kažką, bet tapau mokytoju. Tas labai keista. Iš pat pradžių, žinai, dar prieš keletą metų galvojau, plemba, reikėtų pasiruošti kažkokią prezentaciją, kažką papasakot. Arba apie sportą, apie mytybą tada buvo susirūpinęs tais klausimais. Ir aš atvažiuodavau pas žmonės, pirma prezentacija, 2., 3. Ir aš supratau, kad jie klauso, ta prasme, ir jie girdi tai, ką aš jiems pasakau, ir dauguma iš jų seks mano patiktą informaciją. Ir jie bandys ją priderinti tą informaciją. Aš supratau, kad tai yra atsakomybė. Ir didžiulė atsakomybė. Ir dabar vėlgi mes su kita programa jau važinėjom ir supratau, kad tas darbas yra gan sunkus. Tu esi mokytoja, kodėl tu tai darai?
Aš darau tai dėl to, kad aš esu privėlęs begalę klaidų, kai man buvo 15, 16, 17 metų. Kai aš buvau moksleivis, aš tyčiausi taip iš savo klasiokų fiziškai ir psichologiškai, kad vienas iš klasiokų tiesiog paliko mūsų klasę ir mūsų mokyklą. Aš galvoju, nevykėlis išvažiavo, žinai, kažkur mokytis kitur. Po ko gero pusmečio, galbūt netgi po metų, aš sužinojau, kad jisai tiesiog perėjo kitą mokyklą, nes jisai negalėjo pakęsti mano metais patirtų patyčių. Tai aš noriu papasakoti, ką aš esu privėlęs. Ta prasme, negerkit, nerūkykit, tai nėra kieta. Nebandykit įtikti nevykėliams, kurie galvoja, kad jie yra ten alfa patinai. Ta prasme, nebandykit toje aplinkoje būti, kurioje jums yra nemalonu. Nesityčiokit iš kitų. Tai vat, mano toks yra tikslas. Koks tavo yra tikslas ateiti 9 ryto turbūt, ne, į muzikos mokyklą, ten praleisti visą dieną, grįžti 9 vakaro namie atsirasti, pamiegot, pavalgyt, sekančią dieną tas pats. Ateina penktadienis koncertas, ateina šeštadienis kitas koncertas. Sekmadienį turbūt irgi planai filmavimo dar kažkas. Kodėl tu dar mokai kitų? Man tai kažkaip atrodo, atėjo viskas gal natūraliai. Tikrai nepagalvojau paauglystėje arba, sakim, baigdama mokyklą, kad va, būsiu mokytoja kažkokiu metu. Ne, gal taip pirmame, antrame kurse tiesiog natūraliai po truputį tapau korepetitorė pirmiausiai. O ką tu užbaigi, kokius mokslus? Aš baigiau 2 magistrus Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje, tai muzikos pedagogika ir profesionalus atlikimas, džiazo vokalas, taip vadinasi. Ir tiesiog bestudijuodama jau šiek tiek turėjau mokinių, po truputėlį, va tiesiog iš tikrųjų tą patirtį perdavinėjai. Ar kaip techniškai gyvendinti, kaip vystyti balsą, kvėpavimas, raumenyno viso veikla, kaip tą dainą pasiruošti, sakym, ir įvairiausių mokinių nuo visai mažulyčių, kokių 6-7 metų, iki suaugusių, paauglių, arba gal kažkas tai, nežinau, ruošiasi vestuvėm, kokią nors dainą nori atlikti, va, tiesiog tokių. Ir viskas visai natūraliai prasidėjo. Ir pabaigusi mokslus, pradėjau iš karto dirbti Kauno Juozo Gruodžio konservatorijoje, dabar jau nebedirbu, 3 metus padirbėjau, bet tas atstumas visgi duoda savo toks važinėjimas kiekvieną dieną. Ir kažkaip jaučiuosi gerai tame. Man labai įdomu, norisi dirbti, norisi perduoti iš tikrųjų tą patirtį, ką sukaupi per koncertus, tiek buvimų scenoje, tiek to techninio darbo, muzikavimo ir iš esmės to ir emocijos atidarimo, viso to tokio kažkokio nepasitikėjimų, baimių, savęs uždarimo, vat, šito pašalinimo. Ir man labai patinka šita veikla. Iš tikrųjų, ne tik, kad atiduodi, nes atiduodi tikrai daug, nes, sakym, dabar, kada dirbu Yamahos muzikos mokykloje Antakalnyje, tai iš tikrųjų turiu grupės po 8, po 10 vaikų, irgi nuo 3,5 iki suaugusių, tai reiškia 40-45, gali būti visiškai. 40 mečiai nori išmokti dainuoti. Taip, jie ateina po savo darbų, po savo verslų, kažkokių visiškai kitų sričių, kur dirba, jie ateina į muziką kaip į terapiją ir sako, aš čia atsigaunu, man čia yra muzikinė joga. Ir kvėpavimas, jis iš tikrųjų labai ramina, labai daug visko, iš tikrųjų tiek ir veiklos mūsų vidiniuose organuose skatina. Ir smegenų veikla pakinta, nes dirba visiškai kitos rytis. Ir jiems žiauriai fainai, atsipalaiduoja, ateina kažkokia tai savo mėgstamą dainą išmoksta, kartu gali pagroti, kartu gali padainuoti, susijungiam, padarom ansamblius, kažkokie solistai atsiranda, galbūt dar kažkokių visokių numerių ir iš tikrųjų, vat, dabar visai nesenai šį savaitgalį buvo koncertai, turėjom šeštadienį 4 koncertus, 3 vaikų, arba paauglių galima sakyti taip, ir vienu suaugusiu, ir iš tikrųjų tas suaugusiu koncertas, suaugę jie bijo netgi labiau negu vaikai. Jie ateina, jau viskas atsakomybė iškelta, dėl to, kad vaikai jie atsipalaiduoja, faina, ateina dar čia kažkokie spalvoti rūbai, mokytojai viską rodo, čia judesių prigalvoja, šiuolaikinė kokia nors daina, ir faina jie ir eina su tuo. Bet suaugę jau atsiranda kažkokių tokių, o ką pagalvos dabar apie mane kiti, o kaip aš čia, o čia aš atsiminsiu kaip kvepuoti, o atsiminsiu tekstą, ir atsiranda tų tokių... Per nelik daug galvoja. Taip, nes iš tikrųjų statom save į rėmus kažkokius. Tai teko netgi šitaip, sakym, mano draugė vedė koncertą, o aš ten su savo atlikėjai įsibėgau kokiu šokio žingsneliu, bet te, pilkai, ir iš tikrųjų, viens, du, ir nusijama tą baimę, ateina, sėdam, sakym, aš jam akomponuoju, atlieka kūrinį, ir išeina visi tiesiog pakaifavę, dėl to, kad muzika yra emocija, jinai viską perduoda per emociją, ir jeigu tu ten kažkur susikaupi save užspaudi, nu tai kokia ta emocija, baimė tada patampa.
Tai vat šitų dalykų norisi, kad atsikratytų žmonės. Ir jie galbūt, kai kurie ateina būtent siekdami kažkokio profesionalumo, kiti ateina atsipalaiduoti. Muzika yra atsipalaidavimas, yra gera emocija. Tai vat to aš noriu siekti tiek su saugusiais, bet tiek ir su vaikais jiems įskiepiant, kad aišku, reikalinga disciplina, reikia mokytis, reikia viską daryti, bet tai turi būti faina, tai turi būti smagu. Sugrįžkim prieš tūkstantį metų, kas buvo, ne? Kokios tada buvo dainos? Aš nežinau, kokios buvo dainos, nu, okay, ne prieš tūkstantį, bet prieš 500 metų. Aš nežinau, kokios buvo tada dainos Lietuvos teritorijoje, ne, LDK, bet kadangi aš mokiausi rusų mokykloje, tai mūsų mokė, ten, sakykime, daugiau rusų kultūros. Tai tada dainos buvo kitokios. Nu, faktas, kad tada niekas nedainavo apie užpakalius, papus, pinigus ir taip toliau. Bet tada tai nebuvo ir uždarbio kažkoks variantas ir taip toliau. Tada buvo dainuojama ir dainos buvo skirtos tam, kad nugalėti priešus, pakelti saviškius, motivuoti juos, užvesti juos. Ir kada yra labai sunku, ta prasme, būdavo tokios dainos, iš tikrųjų, kur, sakykime, užvesdavo, kad tipo už tėvynę, už mūsų, dėl šeimų, dėl savęs, dėl vaikų ir taip toliau. Ir rusų, pavyzdžiui, kultūroje yra tokios dainos, kur netgi dabar aš, jeigu paklausysiu, aš suprantu, ką jie turėjo omeny. Labai gerai, kad jos išsilaikė ten 500 metų, galbūt daugiau, bet aš suprantu, ką jie turėjo omeny dainuojant. Ta prasme, ten buvo tiesiog... Nu, aš net nežinau, kaip pavadinti. Taip, buvo paskatinimas. Todėl, kad tos dainos iš tikrųjų buvo apie tai, kas vyksta tuo metu. Sakykim, galima išskirstyti būtent taip, kad karo dainos, kažkokios darbo dainos, galbūt kažkokių švenčių dainos, taip pat sėkminės, visokios velykos, taip, nu, visos tos šventės buvo. Tai vat viską tą ir atspindi tekstas, nes apie tai yra atliekama. Ne apie kažką, ne, kur dabar iš viso nesuprasi, apie ką daina apskritai yra. Tai ten tekstas yra ganėtinai tiesioginis. Ir tu supranti, šventės dainos, karo dainos, rūdos, kažkokios darbo dainos. Ir visa tai buvo tam, kad iš tikrųjų tai žmonės suvienyje. Jie, sakykime, neturėjo televizijos, neturėjo ten greičiausiai ir elektros gal tuo metu. O jie susirinkdavo. Jie giedojo. Ten knygų nebuvo. O jie susirinkdavo prie to žvakės šviesos, pabūti kartu, padainuoti, padėkoti viens kitam už kažką. Tai vat, tai buvo susivienimas. Žmonės muzika vienyje, tikrai. Bet kada visa tai susigadino? Kada atėjo gerėjo marketologai? Kada viskas pasidarė būtent apie tą fabriką, gaminimą, greičiau, pinigai, man atrodo taip. Kaip tu galvojant, kiek svarbu yra dabar išlaikyti, sakykime, tas pačias lietuviškas giesmes, kurioms yra šimtai metų? Tai yra labai svarbu. Paveldas. Taip. Tu tik tai per tokius dalykus matai, kas yra istorija, tu matai, kaip viskas vystosi. Ir to tikrai negalima pamiršti, bet, sakykime, kaip keičiasi lygiai taip pat ir kažkokie tai pedagoginiai, ten, sakykime, metodai ir dar kažkas keičiasi ir tos dainos. Tai viską galima pritaikyti, vat, kaip, sakykime, atlikė yra Pavilioninė su kokia nors, nežinau, žas grupė arba ten dar kažkur, vėlgi yra pritaikoma, yra tam tikri tekstai, paima šiek tiek galbūt pritaikoma šiuolaikiniam jaunimui ar žmonėms arba tiesiog klausytojui. Tai viską galima išsaugoti, tik tai reikia turėti fantazijos ir kūrybos. Okei, okay. Pasiūla diktuoja paklausą arba atvirkščiai. Ta prasme, mes norim šūdo, mes gaunam, ar mums duoda, mes mėgaujamės. Aš manau, kad kažkaip žmonės atskiria tai, kas yra jiems įdomu, ir labai daug kas yra tikrai ir per televiziją duodama. Paduodama tiesiog ir kadangi nieko kito aplinkų nematai, galbūt kiti ir nesidomi, tai jie su tuo ir gyvena, sakykime. Manau, kad yra daug kas paduodama. Bet kaip tu galvoji, mes einam gerąją, tinkamą linkmę, ar iki šiol mes dar neatsispyrėm, mes dar nepasiekėm to dugno? Lietuvoje, man nebeįdomi Europa pasaulis. Mhm. Nežinau, sunku pasakyti iš tikrųjų apie tą visą bendrą visuomenę. Ar... Nu, tu esi šitoje sferoje, iš muzikos aš klausiu, būtent iš muzikos. Ta prasme, tu matai kitus atlikėjus, galbūt idėjinius atlikėjus, ne visi dainuoja nesąmonės, kai kurie iš tikrųjų dainuoja, bet galbūt jie tada nesulaukia tokio pripažinimo, kaip, sakykime, tie, kurie dainuoja apie ten casual things, apie nesąmonės įvairias. Nu, taip, dabar viskas yra įbrukama kaip tiesiog bendrai visuomeniai, bet tikrai yra tų žmonių, kurie galbūt į tekstą, galbūt muzikaliai kitaip, bet jie vadinami yra alternatyva. Taip. Vis tiek yra, sakykime, bendrai prasme, jeigu taip stilistiškai, tai pop muzika. Pop muzika visoje Lietuvoje, tikrai. Tai yra maksimum. Tavo manimo, didžiausias žmogus per visą Lietuvos istoriją muzikos pasaulyje, kuris padarė didžiausią įtaką?
gal, sakym, tas žmogus, kuris dar ir iš tikrųjų yra gyvas, ir kuris buvo ir netgi, sakym, gal užgimė netgi tuo sunkmečiu Lietuvoje, kada ir nepriklausomybė ir viskas, tai galbūt net foje, mano tavas? Jisai dainuoja apie tai. Jis turi tikrai dainų apie būtent tuos įvykius, manau, tiek savo tekstuose, muzikoje, ir dabar jo dainos tikrai skamba. Tai jisai savotiškai, ten, sakykim, tas pats žmogus, kuris prieš 500 metų pradėdavo giedoti tą dainą, karo dainą, dabar tik tai kitokia interpretacija, sakykim, bet tikslas labai panašus, suvienit mus. Taip, aš manau, kad taip. Užgimė tuo metu, kada ėjom į nepriklausomybę, jie dar gal buvo irgi jauni ir paaugliai, bet jie buvo kartu su valstybe, buvo kartu su žmonėmis, kurie ten stovėjo. Ir tikrai tų dainų yra labai gražių ir labai pilietiškų. Įsivaizduokim tokią situaciją, kad dabar žiūrintis žmonės, ne vienas iš jų nėra girdėjęs ne vienos tavo dainos. Arba, pavyzdžiui, girdėjęs anglišką, bet galbūt nelabai supranta, arba galbūt neįsiklauso. Tars pas galbūt ir su lietuviškom dainom. Apie ką tu dainuoji? Ką tu norėtum pranešti savo dainų dėka klausytojui? Aš norėčiau pranešti tai, kad nepamirštum vieni kitų. Nes tai dabar labai aktualu. Visi esame įlindę į techniką, į kompiuterius, į kažkokius telefonus, į dar kažkur ir kartais tikrai pamirštam bendrauti ir matyti vienas kito akis. Tai man atrodo, tai yra labai labai svarbu, nes vienas žmogus iš esmės kaip individas negali būti, jam reikia, man atrodo, bendravimo, reikia draugystės, kažkokių patarimų, paramos, dar kažko. Ir mes, kada esame ne vieni, mes augome greičiau. Tai manau, kad tos bendrystės nepamiršti vieni kitų. Bet dažniausiai atlikėjai dainuoja apie tai, kas jiems skauda? Apie tikrus atlikėjus pamirškime apie tos. Nevadinkim net juos atlikėjais. Sakoma apskritai, kada yra viskas labai gerai, tu čia esi ir pavalgysi, ir pamiegojasi, ir mokaisi, ir dirbi, ir uždirbi viskas. Kada tau viskas gerai, tada tu kažkaip ir negalvoji. O kada atsitinka kažkas tai, ir tau galbūt liūdna, galbūt skauda, arba gal dar kažkas, tai tada va, gimsta tekstai kažkokie arba kažkokios mintys. Pradedi mąstyti lygiai taip pat, kaip nuėjasi į kažkokį holivudinį filmą ir ten viskas jau yra tau sukramtyta ir paduota visiškai iškiom prasmėm ir kada nuėjai kažkokį sudėtingesnį filmą ir tada mąstai. Tai taip, labai daug kūrinių gimsta, kada tau kažkas yra negerai. Pasakyk man iš muzikos sferos, kaip atstovė šitos sferos, kaip šito pasaulio atstovė, kodėl yra tiek daug nusivylusių gyvenimų artistų, tikrų. Kodėl yra klubas 27 ar 28? Kodėl labai daug žmonių ten, sakykime, miršta ne savo mirtim? Nuo svaigalų, nuo narkotikų, nuo užbaigė savo gyvenimą, savižudybę? Čia vat yra ta tokia labai plonytė linija, kada tu arba paslysti, arba išsilaikai ir keliauji toliau. Tas tikrai paslysti ant ko? Ant populiarumo, ant pinigų, ant šlovės, ant ko? Lygiai taip pat ir ant tokių dalykų kaip narkotikai, alkoholis, tiesiog užvaldo ir tu viskas, save pamet ir savęs nerandi, man atrodo. Bet kodėl tu pradedi juos vartuoti? Nežinau, iš esmės tai vakarėliai smagu, tu susijungi su kažkokiais, nežinau, kitais atlikėjais arba galbūt savo kažkokiais tai gerbėjais ir dar kažkur tai ir tiesiog, oi, faina tūsas, tai kodėlgi ne. Ir tada tiesiog prarandi save ir pameti ir nebejauti tos ribos, galbūt atsitinka ir taip, nes tos vadinamos bohemos, menininkų gyvenimai yra daug. Priėmimai, kažkokie pristatymai, vėlgi laimėjimai, nelaimėjimai, gal kažkokie, tai čia tiek ir teatre, tiek muzikoje, tiek apskritai visoje meniniai srity, gal sakym taip. Tai va tas 27 klubas yra. Yra iš tikrųjų. Bet galima sakyti, kad kiekvienas tame klube buvęs žmogus, jisai buvo altruistas, jisai galvoja apie kitus labiau. Kūrė, dainavo, neatsisakė, dalyvavo ten, šiandien važinėjo po visą pasaulį, bet pamiršo apie save ir galvojo, kad ten, sakykim, tas narkotikas tai buvo išeitis, kad aš būčiau energingas, kad aš galėčiau vėlgi turėti tą draivą, atiduoti žiūrovui ir klausytojui ten, sakykim, visą savo energiją. Tai buvo altruistai, jeigu galima taip išsireikšti. Nu, tie idėjiniai galbūt pradininkai, sakykim, kad tu atiduodi ir viskas, ir ką išsisunki ir nebeturi savęs, neberandi savęs. Tai vat netgi ir tas pats populiarumas, ar kažkoks žvaigždiškumas irgi tiesiog užvaldo tave kažkokia ta emocija ir viskas. Nu, vat reikia savęs nepamesti, reikia pirmiausiai ateiti į tą tašką, dėl ko tu ateini čia. Ir dėl to, kad tu save parodyt, ar savo kažkokias mintis atnešti, išraišką, vat kažkokią tokią. Vat nepamesti to, ką tu nori pasakyti, o kada prasideda viskas ir tiesiog svaigsti nuo laimės, alkoholio ar kažkokio, nežinau, žvaigždiškumo, tai viskas. Bet tu atradai save?
Manau, kad taip. Kadangi mūsų spaudžia šiek tiek laikas, man neįprasta kalbėtis tik tai valandą, tai pastaruoju metu užduodu tą patį klausimą kiekvienam žmogui. Ir bandau pasikviesti podcastą, sakykime, žmonės iš skirtingų pasaulio, su skirtingais mąstymais, su skirtinga savo istorija, patirtim, klaidom padarytum ir taip toliau. Nu, tokie, kas tai per klausimas? Kol kas ne. Įsivaizduojam, kad praeina kažkiek laiko, arba tau tiesiog stebuklingoje būdu dabar paduoda mikrofoną, visos kameros, viso pasaulio kameros yra nukreiptos į tave. Tave rodo per vienintelį kanalą ir visi žiūri tą kanalą. Ir tu turi keletą minučių visam pasauliu kažką pranešti. Ką tu jiems pasakytum? Nebijokim svajoti. Nebijokim iš tikrųjų ieškoti savęs. Nes labai dažnai save pamirštam ir galbūt netgi nebesistengiam to daryti, iš tikrųjų, atrasti save. O atrasti save, man atrodo, mes tą darome visą savo gyvenimą. Mes einam kažkokius etapus, vienokie tikslai, kitokie tikslai, bet kartais užsidirbę, tiesiog patekę, nežinau, į savo komforto zoną ar dar kažką, atrodo, net save apribojame. Tai nepamirškim pralaužti tų visų kampų, ieškoti savęs visose srityse ir gyventi tai, ką norim, ir čia, ir dabar. O ne kelti savo kažkokį tokį norą vis tolyn, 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 tolyn ir paskui jį pamirštam. Tai svajokim ir dirbkim dėl to. Nu ir paskutinis klausimas. Šitą podcastą mano žiūrovai matys jau sekmadienį, tik tai arba pirmadienį. Tai reiškia, pirmas etapas jau bus praėjęs. Tai jie jau negalės prisidėti prie šito balsavimo, bet tu patinki į antrą etapą. Ir ką tu norėtum pasakyti ir pasakysi žmogui, kuris dvejoja atiduoti už tave balsą ar ne? Ką tu jiems pasakysi? Už ką tu? Apie ką tu? Apie ką Silvija Pankūnaitė? Jeigu kalbant apie pačias dainas, tai yra pirmiausiai tai jausmas. Emocija, meilė ir ta išraiška. Nesakau, kad imkite ir balsuokite už mane ir kiek įmanoma labiau. Aš sakau. O pirmiausiai, tai vat paieškokit būtent savęs. Tame kūrinyje. Pabandykit per save jį perleisti. Ir jeigu jisai jums patinka, tai tada atiduokit savo balsą už tą kūrinį. Ačiū tau. Ačiū visiems, kurie čia nais buvot. Aš už tikrą muziką. Nafik tą popsą, nafik tas, žinai, visas nesąmonės, nafik tas šiknas, pinigus, papus ir visa kita. Davai, kurkim ir klausykim tikrą muziką ir už tai balsuokim, jeigu, kaip ir pasakėjai, rezonuoja, jeigu patinka. Ačiū tau labai. Aleliuja.